Aklas pasimatymas. Sveiki visi mūsų brangūs klausytojai, čia Aklas pasimatymas ir aš Nijolė Oželytė. Mes šiandieną kalbėsime su labai mano mylimu žmogumi, su labai man brangiu žmogumi. Brangiu ir kaip asmenybė, ir kaip atlikėja, ir kaip to žmogumi, kuris ieško ir randa, kur save panaudoti taip, kad visiems būtų labai labai naudinga. Tai yra Monika Linkytė. Daugelis iš jūsų ją pažįsta, daugelis žino, kad jinai dainuoja, bet aš su Monika susipažinau visai dėl kitos jos veiklos srities. Būtent dėl to, kad jinai su Ieva Krivickaite globojo vėžiu sergančius vaikus ir per jos tiesiog, kad per tų dviejų mergaičių gerą širdį. Ir dabar, kada aš tiesiog kontaktuoju su daugeliu jaunų žmonių, kurie jaučiasi labai liūdni ir labai nereikalingi, nes aišku, jaunų žmonės, greitus žmonės, energingus žmonės, turbūt tą depresiją ilgos izoliacijos paveikia daugiau negu net pagyvenusių žmonės, kurie ir taip lietai gyvena savo gyvenimą. Ir už tai dabar aš noriu paklausti Monikos. Sveika, Monikute. Labadiena. Pasakyk visiems iš kur tu. Dabar kalbi su manim. Aš kalbu iš savo mažo kambariuko Katmandu, Nepalo. Mūsų laiko skirtumas labai jokingas, 2 valandos 45 minutės. Aš po tokios gan darbingos savaitės, labai darbingos dienos, šiandien ypač, mano balse gali girdėtis visą tai. Bet tikiuosi, kad turėsim gerą pokalbį ir kad balsas nepaves ir išsakysiu visas mintis, ką tik norėsiu. Tai gal paskui ir padainuosi, ką nors, nes tokiu balsu dainuoti dar papildomas spalva atsiranda. Monikute, ką tu veiki Nepale, gali pasakyti žmonėm? Tai Nepale pakeičiau šiek tiek savo profesiją, šiek tiek nuo jos atsitraukiau galbūt, nes kaip ir minėjot šituo laikotarpiu, COVID-o apsupti, dalintis muziką šiek tiek sudėtingiau, mes negalim susitikti gyvose koncertuose, negalim matytis normaliai, o muzikai reikia žmogaus, reikia to tiesioginio kontakto, tai kadangi jau tokia situacija, nusprendžiau, kad galbūt galiu kažkaip save realizuoti ir kitais aspektais ir savanorystė man visada buvo mano labai mylima veikla. Aš labai liūdėdavau, kad aš negaliu pakankamai save skirti šitai veiklai. Ir aš nuo paauglystės svajojau išvažiuoti kur nors į užsienį, kur nors į tolimą šalį, į kitą kontinentą ir save padovanoti kažkam kitam. Ir kad tas laikas mano dienos būtų ne vien apie mane, ne vien apie mano kažkokius poreikius, bet kad tai būtų ir apie kito žmogaus laiką, kito žmogaus kažką, ko jam reikia iš manęs. Tai aš savanoriavau mokyklai, o šiuo metu, šiuo konkrečiu laikotarpiu, kadangi labai labai smarkiai pamilau vaikus, jam tapo mano maži draugai, nusprendžiau, kad galiu pasinaudoti tuo, kad turiu auditoriją, kad turiu balsą šiokį tokį Lietuvoje ir kad žmonės mane gali išgirsti labai greitai ir išgirda labai greitai, todėl nes aš kreipiausi į žmonės Lietuvoje ir mes jie saukoja man pinigų renovuoti mokyklai, kurioje savanoriavau, kurioje tiesiog buvau mokytoja. Aš noriu užduoti tavo esminį klausimą. Taip. Tai tu sakei, kad tu svajojai nuo mažų dienų. Taip. Daug kas svajoja apie didžius darbus ir apie plačius kelius. Ir paskui tos svajonės kartu su saugimu jos tiesiog numiršta. Ir žmogus, reiškia, sėdi liūdnas pats sau. Daugelis dabar yra tokioje situacijoje psichologinėje, kad aš neslėpsiu, man parašo žmonės, jauni žmonės, iki 30 metų, kurie sako, kad iš viso, o kam čia gyventi iš tikrųjų, yra tokia sudėtinga psichologinė padėtis. Tai gerai, tai vat nuo tų svajonių, kaip realiai pradėti ir ar tau atrodo vis dėlto, ar teisinga mano mintis, kad išlipimas iš savo paties depresijos, išlipimas iš beprasmybės yra pagalba kitam. Bet kaip tą pradėti realizuoti? Nežinau, man tai atrodo, kad
nėra kažkokio lengvo shortcuto, niekaip nebus kaip padaryti šito sprendimo lengviau, negu paimti ir nebegalėti savęs. Nu, čia labai paprasta pasakyti, bet labai labai sudėtinga padaryti, man atrodo. Bet nu, tu tiesiog pats turi savo spirti šikmę. Dabar žiūrėk, Monikutė, kadangi mūsų laukia dabar jau pertraukėlė mažytė, tai tu apgalvo, ką sakysi, muzikytė pagros ir mes tuim pratęsim pokalbį. Aklas pasimatymas. Sugrįžtam į aklą pasimatymą ir čia aš Nijolė Želytė, kalbinu Moniką Linkytę, bet šiuo atveju ne tik tai kaip dainininkė ir puikiai atlikėja, bet kaip ir savanoriautoja. Tai, Monika, galbūt tu galėtum tiesiog tiem žmonėm, kurie mūsų klausys, jauniem žmonėm, kurie galbūt ir įspyrė savo į užpakalį ir jie jau nusprendė savęs nesigailėti. Ar yra kažkokia tai galimybė prisijungti prie kažkokio būrio žmonių, kurie jau prikabintų tave kartu nuvežtų, o antrą kartą jau tu pats nukeliautum? Kaip tu atsidūrėjai Nepale? Va techniškai aš kaip? Nepale atsidūriau dėl to, kad viena mano draugė papasakojo apie tokį internetinį puslapį workaway.info, kuriame yra visos pasaulio savanorystės. Nuo prižiūrėjimo vežliukus iki savanoriavimo mokykloje, kur aš, pavyzdžiui, pasirinkau dėl to, kad man labai patinka vaikai, man atrodo, kad jie yra mūsų ateitis ir kad ten mano investuotas laikas, tikiu, kad jis turės prasmę. Tai aš pasirinkau šitą variantą ir tikriausiai aš manau, kad yra ir kitų internetinių dar kažkokių puslapių, kuriuose galima surasti savo narystės, bet aš konkrečiai išvažiavau per šitą. Papasako, kiek techniškai, kaip tai vyksta? Tai techniškai vyksta taip, jog prisiregistruoji prie to puslapio, išsirinki laiką, kuriuo nori savanoriauti, nes gali, nežinau, gali planuoti savanorystę po 2 metų daryti, bet aš norėjau greitų metų išvykti, nes supratau, kad situacija pasaulyje nepagerės taip greitai, kaip man norėtųsi. Tai norėjau tiesiog kažkur pasidėti save kuo įmanoma greičiau. Ir pamačiau, kad galiu savanoriauti Nepale. Nepalas yra atidaryta šalis, kuriai nereikia kažkokių labai didelių super laikytis nurodymų. Tai taip ir išvažiavau, nežinau, man tai atrodo iš vis, kad mano ta savanorystė nutiko taip, nes taip tiesiog turėjo nutikti. Gerai, o pinigai? Dabar, Monikutė, išvažiuoti Nepalą, tai truputį kainuoja, nes tai yra tiesiog net ne Londonas. Taip. Tai o jeigu žmogus, tarkime, kiek reikia turėti daug pinigų tam, kad nukaktum, kas tave tenai išlaiko? Ta prasme, ar jaunas žmogus, kuris neturi kažkokių tai baisingų santaupų, ar gali sau leisti savanoriauti? Kokiu principu tu išsilaikai, taip, kur tu gyveni, ką tu valgai? Valgau dalbat. Tai iš tiesų savanorystė, kurioje aš dalyvauju, jis suteikia ir apgyvendina mokykla ir duoda maistą, galima valgyti mokykloje kiek tik tai norisi, tą patį maistą, kurį valgo hostelio vaikai, tik tai kadangi aš turiu galimybę, tai aš tikrai manau, kad galiu sau leisti ir kitur ir apkeliauti Nepalo ir pamatyti Nepalo, tai tiesiog mano finansinė padėtis man leidžia tai nuveikti, bet net jeigu ir žmogus yra labai jaunas ir neturi tokių finansų, tai praktiškai reikia tiesiog kelionės bileto. Nu ir dabar vėl susiklošysiu tam tikrų pasaulio situacijų, reikia turėti pinigų pasidaryti COVID testą. Ar yra tarkitko COVID-as Nepale, ar yra problema? Yra, aišku, kad yra, ta prasme, visur jis yra, nuo jo niekas nepabėgo, visur nešioja kaukė žmonės, bet nesiima labai stiprių kažkokių
apribojimų valstybė dėl to, kad tiesiog šalis yra tikrai labai labai skurdi ir žmonės pasakojo, kad daugiau problemų sukėlė pirminiai lockdownai ne tiek sveikatos prasme, kiek psichologinė prasme, dėl to, kad jūs irgi buvot Nepale, žinot, kad čia šeimos gyvena dideli, daug žmonių kartu gyvena, didelės yra tos šeimos ir kai tau reikia išbūti 5 kvadratinėse metruose 2 mėnesius kartu su mažu langučiu, tai vienam kambarį tai yra tikrai labai didelė problema, tai tiesiog valdžia jau nebeturi kaip lockdown'in šalies ir kaip laikyti tų žmonių namuose, tai tiesiog nėra tokių kažkaip labai labai didelių ribojimų. Dabar, nu, čia, aišku, kai aš atvykau, tai buvo labai sumažėję žmonių kiekis, kuris serga, dabar šiek tiek vėl padidėjo, todėl yra ten tam tikrų apribojimų didesnių, kavinės anksčiau užsidaro, mokyklos, kai kurios užsidarinėja keletui savaičių, bet šiaip, ta prasme, gyvenimas kur kas kitaip vyksta negu Lietuvoje. Lietuvoje dabar aš girdėjau patu, kur atsidarinėja viskas, o čia kaip tik šiek tiek viskas pristabdama. Dabar darom dar vieną pertraukėlę ir paskui susitiksime ir kalbėsim apie tavo darbo turinį. Kągi tu padedi, kaip tu padedi Nepalui išlipti iš tos baisios situacijos, kurie jis yra. Aklas pasimatymas. Grįžtame į aklą pasimatymą, čia aš Nijolė Oželytė ir aš kalbu su puikiaja Monika Linkyte. Kalbam apie jos savanoriavimą Nepale. Monikute, tai dabar aš noriu paklausti, bet tas savanoriavimas mokykloje, tu jau pasakei, kad tau atrodo labai prasminga dirbti su jaunais žmonėmis, man irgi atrodo, kad tai pats prasmingiausias darbas, nes iš širdies į širdį, iš proto į protą tu perduodi tiesiog savo kokybę ir tuo pačiu gerini būsimą į pasaulį. Bet ką konkrečiai tu darai, kaip tu susikalbi? Juk tie maži vaikai, jie ar žino kalbas? Juk anglų kalba negalėčiau pasakyti, kad ten visi Nepalė kalba. Visi tikrai galbūt ir nekalba, labai stengiasi kalbėti, bet mano mokykla, kurioje aš mokiau, o dabar darau renovacinius darbus, tai... Dar palauk, pasakyk apie renovacinius darbus. Tu paskelbėjai Facebook'e, kad tau reikia, nu ne tau, Nepalo mokykla reikia pinigų ir tu aprašiai tas baisingas sąlygas, kuriomis miega tie vaikai. Jiem tai yra absoliučiai įprasta, aš buvau Nepale. Jiem tai yra visiškai įprasta, bet tau, europietei, tai nebuvo įprasta. Per kiek laiko ir kiek tau lietuviai saukojo? Per mažiau negu parą saukojo 15 tūkstančių eurų. Fantastik. Nepale tai yra gigantiški pinigai, žmonės ten gauna po 15 eurų algą į mėnesį. 100 eurų, tai yra 10 tūkstančių rupijų, yra visiškai normali žmogaus alga per mėnesį, taip, čia Nepale. Ir dabar ką tu už tokią gigantišką sumą pinigų dabar tenai padarysi? Dabar jau tu statybininkų pasidarė iš dainininkų ir mokytojo. Šiek tiek. Tai iš tikrųjų, tikrai šita suma yra labai labai didelė. Nepalė tai yra čia nenusakomi pinigai. Šitai konkrečiai mokyklai, kadangi jinai yra privati, tai mes su kitais savanoriais, kuriuos subūriau, renovuojam hostelį. Dėl to, kad kai kurie vaikai šitoj mokykloje, jie gyvena mokykloje, jie lieka mokykloje ir jie po pamokų lipa tiesiog į trečią aukštą iš pirmo ir tai yra jų namai. Tai, o tie namai yra tikrai, tikrai labai labai prastomis sąlygomis, mano europietis akimis, kaip ir sakėt. Nu pavyzdžiui, pasakyk, kas pašiurpintų neįpratusi prie tokio vaizdo žmogų. Nežinau, aš tai iš tikrųjų buvo taip, kad aš žinau, kai aš pamačiau, kokiam sąlygom mes gyvensim, ta prasme, man tai, ką, aš tai čia pagyvensiu 3 savaitės ir aš išvažiuosiu, ta prasme, man čia, man atrakcija, nu, iš vienos pusės. Ir aš nesu kažkokia baltarankė, kuriai man čia reikia dabar išpūsti to kambario su puikiu čiužiniu ir ten
nuostabiausių dušų. Aš galiu po šaltų dušų galvą išsiplauti. Man nėra ką, aš 3 savaites tikrai taip galiu išgyventi. Ir aš žinau, kad tiesiog aš grįšiu į savo namus, į savo ten butą prie senamiesčio ir aš gyvensiu su savo šunim ir ta prasme jiems toks gyvenimas ten šviesmečiais, net jie neįsivaizduoja apie tai. Tai aš sąmoningai nelipau pas tuos vaikus į jų kambarius, nes aš žinau, kad man tiesiog, man neišneš protas dabar taip iš karto atvažiavus, atvykus į šalį, pradėjus mokyti ten, pradėjus matyti, kokia yra situacija šaly. Aš, ne kvaila, aš suprantu, į kokią šalį aš vykau ir aš prieš tai jau supratau, į kokią šalį aš vykau, bet suprasti teoriškai ir atvažiuoti ten ir matyti, tai tikrai du skirtingi dalykai. Tai aš sąmoningai, kaip ir sakiau, iš pradžių nelipau pas tos vaikus, tik tai vėliau, po porą savaičių aš užlipau apsižiūrėti tų kambarių, tai tikrai, ta prasme, vaikai miega ant tokio plono, ten ne čižinys, ten kažkokia pakietinta kaldra vietoj čižinio, daiktų neturi kur laikyti, laiko maišuose ar ten lagaminuose, kas kaip. Bet man tai baisiausia gal apie tos higienos neturėjimą, negalėjimą iš vis laikytis jokios higienos ir kad nėra dušo net. Ta prasme, aš ten, tualetas skylė. Skylutė, taip. Taip, skylutė. O vietoj dušo tai tiesiog kažkokie bliūdai padėti ir mergaitės sako, tai jeigu mes norime išsiplauti galvą, tai mes dažniausiai kooperuojamės, kad vis tiek viena kitai padėti, nes viena tai vis tiek, pati viena tai aš negaliu išsiplauti, man tai pasakojo tokia saura. Sako, tai aš turiu su drauge visą laiką plauti tą galvą, tai mes kažkaip kartu dažniausiai ir plaunamės, nes reikia užsikaitinti vandenį, jį užsinešti iki 3 aukšto, ir tada pilti vienai kitai ant galvos. Ta prasme, kai taip yra mėnesį, kai taip du gyveni, tai viskas gerai, bet jie tiesiog taip negyvena. Tai o tu nematėjai žmonių, pavyzdžiui, einant miestų aikštai, kur nors, kur yra fontanas, išeina moteris ir plauna galvą, nes namuose taip, tiesiog nėra vandentiekio. Taip. Bet šalia to, ar tu pastebėjai, kokie orus tie visi žmonės, kokie jie yra kažkokie puikūs, nežinau, bent man tai pasirodė. Man šita šalis yra visiškai su tokiu nesuvaidintu dvasingumu, man taip pasirodė. Toks tikras jis. Jie taip atrodo gimsta, jie turi tai savy ir čia ir kažkaip nešasi tai ir dovanoja vat, tokiems atvykusiems kaip man ir moko to, bet kartu vat, čia pabuvusi ir ypač pradėjus tvarkyti mokyklą, kai aš esu moteris, aš esu balta odė, ta prasme, diskriminacija moterų, tai yra tiesiog nenusakoma dydžio. Ir kai aš pradėjau tai jaus, aš pradėjau kalbėti su mergaitė mokykloje, šakės, tai čia dar viena didžiulė, tragiška problema, kurią aš pamačiau ir kur nebegaliu atmatyti. Gerai, tai mes apie ją pakalbėsime po pertraukėlės, nes, šiurpių yra dalykų. Skaitant tuos, kad jeigu tau mėnesinės ir net jeigu tai 40 laipsnių šalčio turi lauk iš namų ir per tas mėnesinės, net jeigu tu maža mergaitė gyventi kur nors skladuke, kaip sakydavo mano močiutė, net jeigu tu numirsi nuo šalčio. Tai dabar per traukėlį ir vėl susitinkam. Aklas pasimatymas. Sveiki ir vėl grįžtame į aklą pasimatymą, čia aš Nijolė Oželytė ir pradedame nuo įdomiausios vietos Moninką Linkytę, kuri dabar yra Nepale, iš susijaudinimo jau net liežuvis mantinasi. Monika, kokį tu dar siaubą norėjai pasakyti? Aš pasakiau apie tas mėnesines, kurias mažas mergaitės turi šaltyje kesti sandėliukę lauke. Tai aš sakiau, kad čia dar man tai, dar jau dabar, man atrodo, toks pakankamai normalus dalykas, man tai baisiausia buvo sužinoti apie tas arranged marriages, kai suorganizuoja tau vestuves tėvai ir ištekiai už vieną kartą matyto vyro, bet baisiausia tai yra tose kaimuose situacija, kai ten ištekina 14-metės, 10-metės mergaitės už 25-erių ir vyresnių vaikinų, vyrų ir tai vis dar egzistuoja, mergaitės neturi šeimoje
ypač kaimuose, dar čia didmesti, taip kad mandu, tai čia dar yra geresnė situacija. Bet kaimuose tai iš vis mergaitė ir edukacija yra kažkoks visiškai bereikšmės dalykas. Kam jai? Kam jai reikia tos edukacijos? Taip, bet dabar žiūrėk, kada tu kalbi su mergaitėm apie tai, kaip reaguoja vietinės, po kiek metų to mergaitėm, su kuriuom tu turi kontaktą? Tai jos yra nuo 7 iki 15-16 metų. Tai už 16 tai supranta kažką. Taip. Tai šitos maniškės mergaitės, mes esame sostiniai, jos viską supranta, jos yra visiškai prieš ir tikrai tikisi ten tas santokas iš meilės, o kad nesuorganizuotas tavų su kaimyno ar ten kažkurio iš rajono draugų sunum. Bet sakau, ta prasme, baisiau, man atrodo, baisesnė ir tikrai tragiška situacija yra kaimuose. Bet tragiška tavo akims, kai jie yra įpratę, tai aišku, ne, tai yra ėjimas iš viduramžių. O tu žinai, aš tau dabar užduosiu tokį skausmingą klausimą, kurį čia man mūsų laidos redaktorė Irma pasakė, kad jos kažkas tai paklausė. Gerai, o ko dabar čia baladotis į kažkur tai Nepalą, kur dar viduramžiai, kur dar yra tokie dalykai, o ką tau? Ar Lietuvoje nėra ką pagelbėti, ar Lietuvoje čia labai gerai gyvenam? Čia yra tokių balsų. Ką tu į tai pasakytum? Aš norėčiau visų pirma paklausti tų balsų, ką jie nuveikė. Dažniausiai jie nieko nenuveikia, tokie balsai. Tai aš labai turėjau diskusijos daug tokios su keletu savo aplinkoj komentatorių ir aš nežinau, ką tokiam žmonėm pasakyti. Ta prasme, tikrai nuoširdžiai nežinau, ką pasakyti. Nes dažniausiai, kai jų klausi, gerai, suprantu, ta prasme, gali kilti tokių klausimų, bet o tai gal galit papasakot, ką jūs nuveikėt, kaip jūs savanoriaujat, ką jūs Lietuvoje nuveikėt, kaip prisidedat prie tos gerovės Lietuvoje. Jie tiesiog kažką toliau savo varo vieną kryptim ir neturi atsakymų, nes jie dažniausiai nieko neveikia. O Lietuvoje tai aš veikiu, tik tai kad... Tau nereikia teisintis, brangioji. Tarkime, man tai yra žemės žmonių planeta. Ir man bet kur aš galiu kabinti ir padėti vaikui bet kur, ir Kinijoje, ir Zimbabvėje, ir Lietuvoje, ir man tai nėra skirtuma. Tai vat, kadangi aš kažkaip tikrai nuo, nežinau, nuo mažumės neskirstau žmonių nei į spalvą, nei į lytį, nei į amžių. Man atrodo, kad žmonės visur yra žmonės, vaikai visur yra vaikai. Kodėl kažkoks vienas vaikas, kuris yra arčiau, turi būti labiau negu kitas vaikas, kuris gyvena kitoj šaly. Nu, man labai labai patinka šitoj šaly tai, kad vieni kitus jie didį, bainį vadina, sesę, vyresnę. Jūs man esat didį, vyresnioji sesuo. Ir jie taip visus kreipės, į brolis ir sesuo. Ir nepaisant to, ar tu ten kraujo ryšio kažkokio turi, neturi, ar tu visiškai kažkoks atvykėlis iš tolimiausios šalies, Lietuvos jie nei vienas nežino. Net neištarė šito šalies pavadinimo. Bet visiems aš esu sesuo. Tai sesuo, brangioji, betgi tu sakei, kad tu išmokė juos lietuviškai dainuoti. Tai šalies vardo jie neištarė, o kokie dainelį jie lietuviškai dainuoja su Monika Linkyte? Jie moka padainuoti šiltą, šiltą. Šilkas, šiltą, šiltą, tu mano šilkas, šiltą, šiltą, ant mano kūno, tavo rankos tirpstu jose. Tai va, aš esu parašęs tokią dainą. Fantastika, ir Nepalė vaikai dainuoja šitą dainą. Super. Ir vaikai dainuoja šiltą, šiltą, taip, kartu su manim. Ar tai įsivaizduoji, ką tu darai? Tu tą Lietuvą pratesiai iki Nepalo ir nežaipsiu, kad pakeliavai ir dabar grįši. Tu lietuvių norėjau sakyti, tu nepaliukų širdyse, pasėjai Lietuvą. Super. Ar gali būti kas nors patriotiškesnio ir puikesnio? Labai nesinori su tavim atsisveikinti, Monikute, paskutinės mūsų minutės eina. Nu, pasakyk dar kokį sakinį, taip nori su tave apkabinti, geras tu.
Taip, man tai atrodo, kad aš kuo toliau, tuo labiau suprantu ir ypač po tokių savanoriščių metu, kad nuostabu yra dainuoti lietuviškai, nuostabu man galėti save kažkaip dovanoti per muziką ir nešti tą lietuvišką žodį muzikoje vat, taip toli. Ir draugauti su tais vaikais, nu, čia tiesiog kažkokia nuostabi kombinacija. Ir labai faina, kad muzikai tikrai nereikia kalbos jokios. Apkabinu tave, mano brangioji, labai ačiū, kad susitikai pakalbėti. Apkabinu atgal. Myliu. Ir mūsų visų meilę perduok savo tėvam vaikam. Aš man atrodo, išliks jų širdyse visam gyvenimui. O visi tie, kurie nespėjo paklausyti mūsų tiesiogiai, sekmadienį 12 valandą, prašau klausyti YouTube Aklas pasimatymas, taip pat Facebook profilį Aklas pasimatymas. Mes visada jūsų paslaugoms. Ačiū, Monikute. Iki gražių tavo darbų. Saugok save. Ačiū, ačiū. Laidą rengė redaktorė Irma Jokštytė ir garso režisierė Eglė Jarmolavičiūtė. Laidą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas ir Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjunga.